Sveiki visi atvykę į dar vieną video, šiandien su manim yra Egis. ir Paulius. o ai aš prie bodyguardo, Egis prie asasino. Taigi dar viena laginanti sesija, kur radaras neatsiranda pusę valandos, bet nieko tokio. Gerai. O, pagaliau. Gerai. Pauliau, tu bėk. Nu, ne juos, bet bėk. Slėpkis, Pauliau, slėpkis. Žinau, kad tas slėpkis. Mane nušovė Egis. Aš jam žiauriai daug HP nuėmiau. Į galvą šaudamas. Nors ir turi šalmą. Nu, kas čia atsistoja? Kum, bum. Kiečiau mažai, kiečiau mažai. Bum. Per sieną nušovė. Ne, jūs tiek daug. Jūs ką atavėt viskas ryt dabar tikrai. Kiek čia laiko? Man irgi. Kokių pusų kiek daug. O, maskas yra kinų. Aišku, targetas kem pirmą ranką, tai aišku, nelaimėsim. O kodėl, ai, tik 3 bodyguardai. Pizdėti. Pagaidam savo. Taip, kur jis nestovė. Taigi, ketvirtas raundas. Ir aš... Aš guard. Zaibys. O kas tu? Asasino. Aš irgi, va tu man trečią kartą pasilik. Eik tu... O, blamba. Kalstryką pabaigiu, girdėjau. Grinai, karočia, vienas eina be jokios gynybos. Prie manęs jis. Kitiem ne, aš irgi atbėgu, va čia. Man reikia panaifin 2 ar 3 kartus ir padus jisai. Gal net mažiau vieno užteks. Bля, what the fuck. Man parodė, kad aš į sieną stoviu. Per sieną kažkaip šaudo. Jam low, aš į galvą kelis paleidau. Vienas iš pistulka šuvis, jeigu neregeneratina jam ragas. Joj. Man viskas pakėt. Paskutiniai kilai. Jau mažai mačiau. Jo, tai aš jam dar ir praleidau kiek. O? Rip. Nusudinė. Match winner. Taigi dėka žiūrėjau šitą video, nepamirškite komentuoti, prenumeruoti, laikinti, dalinti ir susitiksime kitą kartą. Iki!